Dar viena tokia tema, man atrodo, labai įdomi ir visiems medžiotojams, ir šiuolaikinėme kontekste, apie naktinio matymo taikiklius. Nu, termovaizdų taikiklius arba naktinio matymo nėra skirtumo ir priedelius visokius. Norėjau su jumis pašnekėti kaip su specialistu apie kontrolės galimybės. Tai yra vienas iš pagrindinių klausimų, kas trukdo galbūt įteisinti greitai šitos įrenginius medžiokliai, kas gąsdina visus, kaip kontroliuos tą naktinį medžioklę. Ar yra galvota apie tai, ar galbūt kažkokios diskusijos vyko vidurinis, kur buvo aptartas galimybės, kaip kontroliuoti va, tokią naktinį medžioklę. Aš dabar galbūt nelabai galėčiau ar norėčiau apie tai kalbėti vien dėl to, kad dar nėra priimtas šitas įstatymas leidžiantis naktinio matymo priedelius medžioklės metu, bet link to, sakykime, einama ir bandoma įvairiais būdais įteisinti. Jeigu tai būtų padaryta, tada aplinkos ministerija savo teisės aktuose medžioklės taisyklėse darytų pakeitimus ir taip mes bandytumėm tada šitą kontrolę kažkokią tai atlikti. Aš asmeniškai turiu minčių, kaip tai galėtų ta kontrolė būtų sureguliuota, kad priimant tokią nuostatą, kad būtų galima medžioti su naktinio matymo priedėliu, bet aš negaliu sakyti todėl, kad tai yra tik tai mano nuomonė, kuri gali būti ir neteisinga. Tai aš galbūt savo nuomonės ir nesakysiu. Bet tai jo, taip aš manyčiau, kad yra, galėtų būti būdų, kaip sukontroliuoti. Jeigu tų būdų, kaip sukontroliuoti, nebūtų įteisinta, o tiesiog pasakyta, kad naktiniai priedėliai galima medžioti šernus ir plėšiuosius gyvūnus, sukontroliuoti būtų, tokiu būdu sukontroliuoti būtų visiškai neįmanoma. Todėl, kad na, nebūtų galima nustatyti, ar šitas gyvūnas buvo sumedžiotas kitas, kurio negalima sumedžioti, sakykime, stirna, elnės ar briedis, kad jis nebuvo sumedžiotas su naktinio matymo priedėliu, šito nustatyti mes niekaip negalėtume. Tokiu atveju. Aš norėjau pasakyti, kad yra skirtingų visokių apribojimų, kokius galima panaudoti šitos medžioklės, kaip tai pasakyti, reguliavimai. Pavyzdžiui, jeigu yra prašyta, kad galima su naktinį taikiklį medžioti tik po tamsos, ten valandą po to momento, kada saulė nusileidžia, ar 2 valandas, pavyzdžiui, pas mus yra 2 valandas po saulės nusileidimo ir iš ryto 2 valandas prieš saulę pakelę, tai tamsuoju paros metu tu gali medžioti šernus, lapės ir mangutus pas mus Latvijoje. Tai yra vienas dalykas, pavyzdžiui, surašyti ten tą medžioklės lapą, kada aš pradėjau medžioti ten 21:30 ir pasibėgėjau medžioklę ten 2 nakties ir per tą ten periodą sumedžioju ten lapę ir kažką dar. Jeigu aš turiu stirną bagažinėje, tai ji turi būti kažkaip registruota, pavyzdžiui, elektroninė medžioklės lapė, kas dabar yra rengamas ir turbūt jau šiais metais pradės veikti. Man tai atrodo labai paprasta. Aš sumedžioju stirną, ten 8, pavyzdžiui, nufotkinu iš kart vietoje, nusiunčiu tą fotografiją, aprašymą, ten patinas patinė, ar patelė, amžius ir visa kita. Ir viskas, tas yra įregistruota medžioklės lapė. Ir paskui aš įimu savo naktinį taikiklį, sėdžiu bokštelėje, laukiu savo šerną. Viskas. Man atrodo, kad labai paprasta yra kontroliuoti, paskui tik pažiūrėti, kas yra sumedžiota. Taip, pripažinsiu, kad išspręstų labai nemažai problemų su šituo atveju, kai būtų tas elektroninis medžioklės lapas ir visos procedūros susijusios su ta medžiokle. Sakau, aš turiu savo šiokią tokią nuomonę, kaip galėtumėm padaryti, kad dar sustiprinti šitos dalykus, išgryninti, sakykime, tos momentus, kokiu būdu buvo sumedžiotas tas gyvūnas, bet negaliu sakyti, todėl kad dar tiesiog nėra reikalo galvoti, todėl kad nėra dar priimta šito dalyko. Taip, galbūt tikrai būtų tų kontrolės metodų ir kaip sukontroliuoti, kad būtų aišku tiek inspektoriui, kuris tikrins tą medžioklę, tiek tam medžiotojui, kuris
medžioja su tuo naktinio matymo taikikliu. Ir galų gale medžiotojas medžiotojui nelygu. Jeigu medžiotojas bus linkęs nusikalsti, sakykime, ir nusidėti, jam jokios taisyklės negalios, jisai visada Kaip ir sumedžios dabar, kaip ir kaip dabar. ir dabar. Tai šitoj vietoj tų apribojimų mes galėtumėm surasti ir kažkaip tai, na, užkirsti kelią tiem neteisėtam panaudojimui tų naktinio matymo taikikliams. Bet manyčiau, kad mes tai galėsime, tai apie tai galvosime tada, kai jeigu Lietuvoje priims tokį įstatymą, kad būtų galima medžioti su tais priedėliais. Galbūt dabar nereikėtų kalbėti apie tai ir galvoti, kas bus, nes kai jau bus, tada mes galėsim pakalbėti apie tai, kaip mes tą kontrolę atliksime, tada, kai bus jau priimtas tas įstatymas. Man iš vienos pusės atrodo, kad todėl taip ilgai ir sunkiai eina ta įstatymo priėmimas, kad nėra visuomeniai, politikams irgi, Seimo nariams, nėra aiškybės, o kaip galės kontroliuoti, kaip tas viskas vyks, kokie bus saugumo reikalavimai. Nes dabar yra labai daug galimybių spekuliuoti ir kalbėti visokias nesąmonės apie tai, kad va, dabar medžiotojai išeis į laukus per naktį, šaudys į visas puses, į sodybas ir ten gyvulius ir net žmonės pašaus. Nu, tokį komentarą irgi kažkur buvo išskambėjus. Nu, tai man atrodo visiškai nesąmonė ir galbūt todėl, kad nebuvo šnekama apie va, tokius apribojimus, kas eis kartu su tą leidimą naudoti naktinius taikiklius. Ne tik pagal rūšies, bet irgi pagal saugumo reikalavimus visokius, kad pas mus galima medžioti tik iš bokštelio, nu, arba natūralios kažkokios pakelos, ten dambos arba iš medžio galima medžioti, kad būtų šuvis taip eitų, ne horizontaliai. Nu, ir kiti visokie apribojimai. Ir man atrodo, tai nu, labai saugu, jokių problemų nėra. Ir pas mus nu, visi medžioja, kas nori su naktiniais taikikliais. Taip pat yra iš medžiotojų pusės priešinimas, kad yra tokie, kas nemedžioja, sako, tai neetiška. Nu, gerai, tai tavo nu, nėra privaloma nusipirkti tą naktinį arba termo taikiklį. Bet pavyzdžiui, jeigu tu aktyviai medžioji plėšrius gyvūnus, aš medžioju labai daug lapės ir mangutus, nes man atrodo, tai svarbu, jeigu mes norim išlaikyti stirnų populiaciją, kurapkas atkurti, kiškius atkurti, tai lapis reikia medžioti. Bent pas mus pasirodo dabar ir šakalai, nu, gerai, šakalą naktį negalima, bet tai irgi yra. Ir vienas iš tokių jau naujų žingsnių, ne tokių tolesnių žingsnių, irgi kas Latvijoje buvo atlikta 14 metais, ne, atsiprašau, ne 14, prieš 2 metus. Prieš 2 metus pas mus leido naudoti naktinius termo taikiklius visams rūšiems. Per dieną. Aš dienos metu galiu medžioti bent ką. Vilką, elnią, briedį, nėra skirtumo. Ateina naktis, tada tik šernus, mangutus ir lapis. Bet per dieną ir prieblandoje galiu medžioti visas rūšies. Ir tai yra, kaip pasakyti, galbūt truputį sunkesnis darbas aplinkosaugininkams, bet tai palengvina tą problematišką požiūrį iš medžiotojų pusės, nu, kad jam kažką neleidžia, žinote, kada daugiau leisti, yra lengviau gyventi visiems. Nu, turbūt suprantate, ką aš noriu pasakyti. Taip, jo, Kad didelė apribuoja. Taip. jūs labai labai teisingai kalbate. Galbūt mes patys savęs bijome šitoj atveju. Galbūt leisdami naudoti tuos priedėlius, ta istorija parodytų, kad nėra taip iš tikrųjų blogai. Gal netgi ir geriau būtų, tai niekas nežino, kas bus ateityje ir dėl to tos baimės akys yra labai didžiulės. Ir galiu pripažinti, kad netgi tarp mūsų, na, specialistų nėra tokios labai jau vieningos nuomonės apie tai, nes vieni ir daugiau linkę leisti, kiti daugiau linkę drausti, tai bet bendra pozicija departamento vis dėlto gal dar nėra laikas tiems naktiniams priedėliams, na, įsiteisėti. Tai šitoj vietoj, sakau, nėra vieningos nuomonės ir pas mumis, bet dauguma pasisako, kad tai dar per anksti įteisinti. Galbūt pas mus medžiotojų bendruomenė dar nepribrendusi prie šito atvejo.
Bet sakau, ateitis parodys, čia viskas priklauso nuo Seimo, nuo įstatymų leidėjų, prie tų sprendimų priėmėjų ir kaip bus, ne nuo mūsų čia priklauso. Mes esam Tai tik tai aišku. kontroliuojanti institucija. Kaip jau nuspręs, tada mes jau galvosime, kaip mums tai užtikrinti, kad būtų panaudota būtent tada, kada tas prietaisas yra leidžiamas. Nu tai Tai tik aišku, tai. viskas priklausys nuo tai, kokie bus medžioklės taisyklių pakeitimai susiję su šito prietaiso naudojimu ir viską. Aišku, iš jūsų pusės tai viskas yra aišku. Bet man atrodo, kad reikėtų patikėtis medžiotojams, nes nu, negalima sakyti, kad nu, man aš labai daug yra kartų girdėta, kad nepribrendusi ta mūsų medžiotojų visuomenė, kad nepriaugę jie dar prie tokių sudėtingų įrenginių. Bet man atrodo, kad reikia patikėtis ir leistis, nes tie, kas nenori, tie nenaudos. Kas negali nusipirkti, nepirks. Naudos tik tie, kam tikrai reikia, kam tikrai patinka ir kas supranta tą atsakomybę. Aš galvoju, kad reikia patikėtis, nes nuo ko skiriasi Latvijos medžiotojai, pavyzdžiui, aš moteris, kuo aš skiriuosi nuo patyrusio Lietuvos medžiotojo vyro. Kodėl aš galiu naudoti naktinį taikiklį ir slopintuvą, duslintuvą, tikrą duslintuvą, bet Lietuvos medžiotojas negali. Nu, koks yra skirtumas tarp mūsų? Jokio. Jokio. Nu, tai, nu, aš galvoju, aš tikrai tikiuosi, kad leis, kad Seimas dar kartą pasakys taip, leidžiam. Nu, paskui visiems, aišku, bus sudėtinga, reikės kažkaip pritaikytis ir aplinkosaugai, ir medžiotojams reikės suprasti, ką galima, ką negalima, ir mokytis, bet, nu, tai progresas. Tai Taip, taip. humaniškas medžioklės būdas, nes yra didelis skirtumas, jei tu medžioji šerną naktį su žibintuvėliu arba su naktiniu taikikliu. Nu, milžiniškas skirtumas yra. Su žibintuvėliu jie ten kažkur šoka, kažkur bėga, kažkoks šuvis, ten kraujas, visą naktį per mišką ten su šunimis bėgioji, ieškoji tą šerną sužeistą. Galbūt rasi, galbūt nerasi, gal sužeista tavo šunį. Nu, siaubas kažkoks. Ir visą naktis, ir visi ten toks triukšmas miške, kad nieks negali miegoti, kaip mūsų Seimo nariai labai nori, kad žvėris miegotų naktį. Bet su naktinį sėdi, apžiūri, išsirinki, pokšt ir viskas. Ir humaniškas šūvis, ir visi nubėgo tamsoje, net nesuprato, kas atsitiko. Tai labai, man atrodo, labai teisingas toks medžioklės būdas. Nu tai va, ne, nu gerai, gerai, atrodo, man labai mes įdomiai su jumis pašnekėjome. Kol kas dabar kitų klausimų neturiu. Ačiū Jums didelis už pokalbį įdomi ir paaiškinimą. Nu tai iki kitą kartą noriu pasakyti dabar. Taip, labai ačiū Jums, kad mane pakalbinot, kad pasitikit manim. Galbūt kažkokių tai keistų dalykų neprikalbėjau ir tikrai yra noras kalbėti apie mūsų darbą, noras tas bendradarbiavimo, nesipykimo ir, na, dėl medžioklės, dėl medžiotojų bendruomenės, tai tikrai esame palankiai nusistatę prieš tuos medžiotojus, kurie teisingai ir teisėtai medžioja, bet tikrai esame griežti ir labai pikti ant tų medžiotojų arba nemedžiotojų, kurie medžioja. Tai tikrai nesam tokie labai jau geri tiems neteisėtai medžiojantiems visiems medžiotojams. Taip kad geriau draugauti ir negu pyktis. Ačiū Jums Taip. labai už pakalbinimą. Ir iki Ačiū. kitų kartų turbūt. Ačiū Jums didelis. Gerai. Tikrai buvo įdomu ir labai, man atrodo, naudinga ir tikiuosi, kad mes ir toliau galėsim pašnekėti ir aptarti visokias temas. Ačiū Jums didelis. Gerai, tvarkoju visų tada. Iki kitų Viso. kartų. Iki. Iki. Ačiū. Iki. Super, fantastika. Vitali, labai gerai pašnekėjome. Aš tikrai tikiuosi, kad mes dar galėsim su Jumis bendrauti, jeigu kas, Jo, jeigu Jūs. jeigu mano formatas, jeigu mano žinios, pasakymai įdomus, tiko, patiko, galbūt Patiko, taip. tai labai džiugu, nes čia ir mano direktorė leido man kalbėti apie tai. Tai jeigu jai irgi patiks ir toliau bus galima šnekėti, tai aš mielai, nes aš irgi esu tas, kuris visą laiką noriu pasipasakoti, ką mes darom, kaip mes darom, Taip. konsultuoti, šviesti tiek pačius medžiotojus, žvejus,
Bet kas man paskambino, visada keliu ragelį, paaiškinu, jeigu nesuprantu, pasakau, kad nesuprantu, kitur nukreipiu. Sakau, turiu pakankamai tos patirties, jau esu vadovas 15 metų ir tikrai esu matęs per tą laikotarpį ir kaip keičiasi tie patys medžiotojai, kaip žvejai keičiasi, kokia situacija buvo prieš 15 metų, kokia jinai dabar yra. Nu jo, tos praktikos pakankamai, kad galėčiau kažkur kažką tai papasakoti ir kitiems ir pasakyti ir šviesti bendruomenės, visuomenės, tam tikrus medžiotojus, žvejus. Bet kokiu atveju galiu visada pakalbėti, Super. jeigu mano kompetencijos ribose šitas dalykas yra.